buvo nustatyta, kad jeigu mes turėsime 1 metro ilgio ir 1 milimetro pločio pažeidimą garo membranoje per parą, per šitą plyšį, į stogo konstrukciją pateks iki 800 ml vandens. Ir sakysit, daug 800 ml. Na, standartinė, sakykime, šeima, 3 žmonės, 3 asmenys, kurie skalbėsi, daro valgyti, prausėsi, jie per parą sugeneruoti gali iki 7 kg drėgmės. Ir ta drėgmė gali pralysti pro tą plyšį. O kur jinai dings? Jinai niekur nedings. Jinai niekur nedings, jisai, aišku, galbūt ne visa, jinai kažkiek nugaruos per ventiliaciją, per atidarą langą, galbūt per duris, paskirsis po namus, bet vis tiek kažkuri didžioji dalis pateks. Žinote, labai paprasta. Netinkamai užklijavus ir standartinus, netgi labai gerą garo membraną. Nu, pasiimkime garo membraną 2000 m SD. Na ir kas, jeigu yra skilių pilna? Drėgmė tai pateks. Tyrimo esmė buvo tokia, kad iš esmės didelė drėgmė, didelis drėgmės kiekis žiemos metu puikiai keliaus į vatą. Ir tenai liks. Kada jisai išgaruos? Geras klausimas. Jeigu mes kalbam, kad žmogus šeima per parą sugeneruoja 7 kg drėgmės, ir imkime tokį kraštutinį atvejį, 7 kg patenka per parą į vatą, tai yra tyrimas padarytas irgi Suomijai, VVT laboratorijai, 5 kg vandens išgaruoja iš konstrukcijos žiemos metu per 900 valandų. Tai reiškia, žiema jau baigės, bet dar neišgaravė. Taigi, čia žinutė labai paprasta. Ne tik tai reikia garo membraną pasirinkti, bet pats svarbiausias dalykas jos nepažeisti, o jeigu pažeidi, suklijuot, sutaisyt, o neslėpt broką.